pradėjau ieškoti pagalbos, mano gyvenime buvo šiukšlynas. Emocinė prasme. Bet ne visur. Vyras palaikė, vaikai toli gražu, nebe darželinukai darbinių kompetencijų apstu. Atrodo, tik eik ir dirb, kokį tik tais nori darbą. Bet noro tai nėra. Ne, man nepavyks, tai ne man, čia per sunku. Va tokia aš atėjau pas Giedrę, savo Madame G. Ir jau pačio pirmojo pokalbio metu supratau, kad ji bus tas žmogus, kuriuo aš pasitikėsiu visiškai. Giedrė uždavė teisingus klausimus, kurie giliai manyje pradėjo krapštyti tą norą judėti pirmin, kažką daryti ir parkritus vėl keltis. Beje, dar po kelių susitikimų aš jau žinojau, kad keltis nereikės, nes tiesiog neprikrisiu. Jis sukalė man vinis, arba jei tai geriau skamba, inkarą į mano pasitikėjimą savimi ir atgaivino drąsą. Štai net plaukus nusirėžiau kone plikai, nes o kodėl ne, norėjau šito 15 metų. Jei nežinote, ką daryti su savo darbais, gabumais, kompetencijomis, nes jie kaip lagaminas ir stumti sunku ir palikti gaila, pakalbėkite su Giedre. Ji kartu su jumis atidarys tą lagaminą ir abu išsitrauksite tai, kas jums tuo metu reikalingiausia ir būtiniausia.